Tienes nekin ustoihin. Tako galva ustoja. No. Nieko nesimato, vien rankas. Carmen. Priklijuoju ir parodė, sustau. Jie maždaug tai žino kaip, bet aš sakiau savo būdų, kuo man gerai. Papiljonas. Papiljonas. Nu, ne? Nežinau, dabar ten tokia nulėpausia visai. Nu, tai gerai, bet taip pat to bus gerai. Pani. Nu, tai vis tiek gerai jau sustabdyti.